Gerbiami Seimo nariai, iš principo priimame gerą įstatymą, pagaliau sujungiam teritorinės lygų kasas į vieną darinį, kas buvo padaryta eilėje kitų sektorių valstybėje ir labai galo užsitęs ilgai. Tačiau komitete įvyko toks be galo keistas dalykas, kuris neatitinka jokio sveiko proto. Ir kviečiu Seimo vis dėlto įsigilinti, kas čia yra daroma. Truputį norėčiau atsukti laiką atgal ir prisiminti, kaip viskas vykdavo Sovietų Sąjungoje. Ir kodėl jinai vis dėlto jos ekonomika sugriuvo iki tokio lygio, kad turėjo iširti visą Sovietų Sąjungą. Planai fabrikams, kiek pagaminti detalių, iš kur gauti kokias medžiagas, kiek pagaminti gaminių 1, 2, 3 tipo buvo nuleidžiami iš viršaus, iš Maskvos, taip sakant. Ir tik tais gavę šitas užduotis, fabrikų vadovai jau tada galvodavo, kaip suktis iš padėties, kur ką nukniaukti, kur ką padėti, kaip čia deklaruoti, kokias aš čia sugebėjau paruošti gaminius, jų kokybė krisdavo, jų rezultatai būdavo apgailėtini ir visi gyveno ekonomikoje paremtoj molio kojomis. Mes turim suprasti, kad sveikatos sektoriuje Lietuva niekur toliau nenuėjusi yra. Šiuo metu yra centrinė teritorinė ligonių kasa, kuri dėlioja planus ir planuoja, kiek turi būti suteikta kokių paslaugų, kiek turi būti plaučių ligų, kiek turi būti gripo ligų, kiek turi būti traumos lūžių ir taip toliau. Ir jie visą šitą planą nuleidžia tiek valstybinėms, tiek privačioms įstaigoms ir bando pagal tai reguliuoti, kiek gali žmogus sirgti Lietuvoje ir kokiom lygom. Visa tai priveda prie labai neįtikėtinų kartais dalykų. Bando įvairios įstaigos, tiek valstybinės, ypatingai valstybinės, tiesą sakant, išgyventi neįmanomais būdais. Jos atsineša, jos žiūri kvotas, kiek kokių paslaugų gali suteikti ir tiesiog registruoja ataskaitas pagal tai, kokias kvotos suteiktos, o ne pagal tai, kaip žmonės serga. Ir jeigu mato, kad viena kvota užpildyta, duoda komandą gydytojams, ateikite dabar šį mėnesį, registruokime kitas ligas. Ir tik tai sugeba, išgyventi valstybinės įstaigos ir privačiose įstaigose yra lygiai panašiai gyvenama, taikomasi prie teritorinės ligonių kasos reikalavimų. Ligonių kasa pati sugalvoja tas kvotas, pati jas kontroliuoja, pati baudžia už tai, kad kažkas nesilaiko, pati įsivaizduoja, kad gali suvaldyti visą situaciją. Ir dabar, kas yra įvykę komitete, sveikatos komitete, pasakyta buvo komiteto pirmininko liberalesnis variantas. Yra priimtas liberalesnis variantas, jeigu kažkas sugeba netaip užregistruoti lygos kodą, jeigu kažkas suveda penktadienį visos, savo ataskaitą, kur buvo už visą mėnesį, tai gali būti ligonių kasos traktuojama kaip pažeidimas, tai gali būti nutraukta sutartis ir gali būti šita įstaiga uždaryta. Ir aišku, mes suprantame, kad valstybinių įstaigų neuždarinėsim, uždarinėsime privačias įstaigas. Tai gerbimieji, neikime šitų kelių, ką bando padaryti sveikatos komitetas. Yra Jurgitos Joninės užregistruotas siūlymas šitos dalies atsisakyti. Tikrai kviečiu jį palaikyti. Turime suprasti, kad ko Lietuvai reikia, tai atsisakyti šitos sovietinio planavimo ideologijos sveikatos sektoriuje ir tik tai galės mus išgelbėti. Ne baudom, ne persekiojimu kažkokiu, ne gydytojų tenais baudimų už tai, kad jie ten kažkokį kodą netaip įvedė ar netaip pažymėjo, kokia liga ten tas serga pacientas. Jūs atsiverskite teritorinės lygų kasos puslapį ir pažiūrėkite, kiek jie instrukcijų prirašo, kaip teisingai pažymėti kažkokį kodą. Nepadarykime įkaitais visų Lietuvos gydytojų, visų Lietuvos medicinos įstaigų šitos sistemos, sovietinės, kuri yra administruojama ir valdoma teritorinės ligonių kasos. Ačiū.